Nuostabios dienos, mėlyjeji. Tai ką, ilgai netęsiu tą pačią pradžią, kad būtų gerai žiūrėtųsi ir matytųsi tiems, kas žiūrės įrašą šio tiesioginio eterio. Taigi, aš esu Aleksandra Antypova, astronumerologė, ir tai reiškia, kad pagal žmogaus gimimo datą, vardą ir pavardę aš galiu atsakinėti į žmogaus bet kokį klausimą. Beveik bet kokį. Ir šio eterio esmė yra mano pažadas, kurį daviau pirmadienį savo sekėjams, kurie paliko į klausimų langelį savo klausimus, kad per šią savaitę atsakysiu visiems į kiekvieną klausimą. Nes turiu tam tikrą rubriką, kuri yra kiekvieną pirmadienį mano Facebook profilėje. Palieku langelį ir ten žmonės gali palikti savo gimimo datą ir užduoti savo rūpimus klausimus, o aš juos atsakinėju. Kodėl atėjo idėja padaryti tiesioginį eterį? Nes kiekvieną pirmadienį labai stresavau dėl to, kad klausimų yra labai daug, o aš į juos negaliu visus atsakyti per stories, kaip anksčiau. Tai todėl nusprendžiau pabandyti tokį formatą. Žinoma, man reikia jūsų palaikymo. Tai yra pradžių pradžia, dar ieškau, kaip geriau ką daryti. Jau buvo padaryti tokie eteriai per mano Instagram profilį ir tuo pačiu ir TikTok'e dariau. Ir visai pasiteisino, tai pasižiūrėsim, kaip bus Facebook'e. Tai palikit savo komentarą, kad jūs mane matot, kad gerai mane girdit, kad viskas jum čia matosi, girdisi ir taip toliau. Tada žinosiu, kad tikrai viskas yra ok ir galiu tęsti. Tai kol jūs rašot, aš tiesiog pasakysiu toliau. Taigi, pradėsiu nuo to, kad padėkosiu kiekvienam, kuris skiria savo laiką, būdamas čia dabar su manim ir paskui žiūrėdamas įrašą, kad jūs pasitikit manim, už jūsų pasitikėjimą, dėl to, kad užduodat savo klausimus, kurie jums labai rūpi. Ir tuo pačiu už galimybę dalinti savo žiniomis, nes per tiesioginį eterį aš galiu parodyti, kaip aš dirbu, kokiais instrumentais naudoju ir kaip apskritai tai vyksta, kaip vyksta mano konsultacijos. Na, o tie, kurie nori irgi mokėti daryti tokias analizes, atsakinėti žmonėms į klausimus, žodžiu, duoti naudos kitiems, kurie ieško savęs, ieško tų atsakymų, kviečiu pas save į online mokymus, į kuriuos galima prisijungti bet kada. Mokinamės online, užduotis siunčiat asmeniškai man, yra vaizdo įrašai, kuriuos jūs žiūrit savo tinkamu laiku ir viskas taip ir vyksta mano mokymai. Yra du kursai. Tai pirmas kursas skirtas numerologijos bazai pažinti ir antras kursas skirtas tiems, kurie pabaigė pirmą ir žino jau bazę, kažkokius pagrindus turi numerologijai ir jie gali toliau plėsti savo žinias, kas liečia vaikų numerologiją. Tai tokie yra du kursai. Tuo pačiu, kaip aš sakau, aš dar ir konsultuoju ir kas nepažįsta manęs ir tik tai dabar prisijungia ir bando suprasti, kas aš tokia, tai aš ne tik konsultuoju ir mokinu numerologijas, bet ir tuo pačiu vedu astro renginius. Tai yra mergvakariai, tai yra gimtadieniai, tai yra įmonės kažkokios šventės, tai dėl laisvų datų rašykit, dėl kainų viskas yra. Tuo pačiu aš turiu savo svetainę www.likimomatrica.lt, kur yra visos mano paslaugos su visom kainom ir detalesniam aprašymais. Tai manau, kad įvadas būtų toks ir jau matau, kad jungiasi žmonės, tai vėlgi siunčiat širdutes, ten nežinau, rašot laikus, ar gerai girdisi, matosi ir einam prie to, dėl ko šitas eteris ir atsirado. Atsakinėsiu jūsų klausimus, kuriuos palikot pirmadienį langelę ir jeigu liks dar laiko, atsakysiu tuos klausimus, kuriuos paliksit komentaruose.
į kokius klausimus aš galiu atsakyti, žinant jūsų gimimo datą, suderinamumas, vaikų būreliai, stipriausias, silpniausias jūsų savybės, kokios tinka profesijos, koks yra dabartinis periodas, viskas, kas susijęta su prognozėmis, sėkmingiausios dienos, jūsų vardo reikšmė, pavardės reikšmė, kaip parinkti vestuvių datą ir jeigu lįsti giliau į ezoteriką, tai galiu netgi atsakyti tokius klausimus, kaip kokias yra mano karminės pamokas, ir taip toliau. Tai, manau, per praktiką viską ir suprasit. Tai aš turiu klausimus, į kuriuos galiu, aš dabar galvoju, kaip čia juos parodyti. Tikriausiai niekaip aš čia negalėsiu juos parodyti, nei į komentarus. Instagrame aš galiu dalintis savo nuotraukomis iškart eterio metu. Čia aš matau, kad tokios knopkutės aš nematau kol kas. Pirmas eteris. Tai dar mokinuosi. Tai gerai, aš tada tiesiog, aš juos perrašiau visus, tai aš tiesiog tada juos taip perskaitysiu, o paskui, kai įrašą šitą išsaugosiu savo profilį, įdėsiu nuotraukas, į kuriuos klausimus jau yra atsakyti, kad jūs galėtumėte atrasti savo klausimą ir žinoti, koks yra eiliškumas ir kada ten pasižiūrėti. Tai pradėsiu nuo to, kad uždavė klausimą apie poros suderinamumą ir paliko datas. Taigi, moteris gimusi 1993 metais, sausio 20 dieną ir vyras gimęs 1991 metais, rugpjūčio 18 dieną. Tai dabar žiūrėsiu būtent šitą porą, koks yra jų suderinamumas. Ir duosiu tam tikrus patarimus. Žiūrėsiu iš šoną, ne šiaip savo, čia yra mano kompiuteris, nežinau, va taip parodysiu. Tai todėl, kai skaičiuosiu ir žiūrėsiu, matysiu čia. Kaip aš žiūriu žmogaus suderinamumo poroje. Tai aš paimu asmenybės tipo suderinamumą. Kas yra asmenybės tipas? Tie, kurie mane nestebi ir nežino, tai aš naudoju numerologijos instrumentą, kur yra vien skaičiai, ir astrologijos instrumentą, kur yra planetų įtaka žmogaus gyvenime. Kai kalbu apie suderinamumą, reikia labai greit atsakyti klientui, koks yra jo poros suderinamumas, aš naudoju tik numerologiją. Numerologija yra apie 300 variantų ir metodų, kaip galima tą gimimo datą apskaičiuoti, iššifruoti. Aš naudoju vieną iš tokį man patinkantį metodą, tai pagal asmenybės tipą. Tai reikia tiesiog paimti, labai paprastas. Paimkite savo gimimo datą pilną ir sudėkit iki vienaženklio skaičiaus. Ir jūs turėtumėt gauti skaičiuką nuo 1 iki 9. Tiesiog viską sudėtat. Ir jūs gaunat tam tikrą skaičių. Paskui imat asmenybės tipą savo partnerio, vėlgi taip pat paimat jo pilną gimimo datą, metai, mėnuo, diena, tai viską taip pat ir supliusuojat iki vienaženklio skaičiaus ir gaunat antrą skaičių, kuris yra nuo 1 iki 9. Ir būtent tie skaičiai ir parodo, ant kiek yra, kokias savybės turi žmogus ir ant kiek jūs susiderinę yra. Nors iš tikrųjų aš esu tokios nuomonės, kad jeigu jūs jau pritraukėte savo gyvenime šitą žmogų, tai reiškia, kad su juo reikia praeiti tam tikrą kelią. Pas kažkokias poras tas kelias yra gana ilgas, pusę gyvenimo, visą gyvenimą, pas kažką tas kelias yra tikrai neilgas, bet tam tikras pamokas mes santykiuose turėtume praeiti visi. Todėl aš manau, kad nesuderinamų porų nėra. Visuose porose galima atrasti, kaip mažinti konfliktus. Ir dabar, kas liečia būtent klausimo apie suderinamumą moters, kuri yra gimusi 1993 metais sausio 20 dieną, jos asmenybės tipas yra 7, ir vyrą, kuris yra gimęs 1991 rugpjūčio 18 dieną, jo asmenybės tipas yra 1. Tai dabar
aš sakysiu apie porą, kurios suderinamumas yra 7 ir 1. Ir tikiuosi tie, kas klausys, žiūrės, irgi gali atrasti kažką ir pas save. Tai iškart galiu pasakyti, kad moters asmenybės tipas 7 parodo, kad jinai yra tokia valdinga, jinai nori, kad viskas būtų pagal jos taisyklės ir tvarka. Tuo pačiu vyras, kuris turi asmenybės tipą 1, taip pat yra lyderis ir nori, kad jį klausytųsi. Tai čia iškart, aišku, gali būti jau konfliktinė situacija, jeigu moteris, pavyzdžiui, nuspręs nesiklausyti vyro ir aiškins jam, ką daryti ir kaip. Tai čia vienas momentas. Ir antras momentas, kai mes matom moteris 7 ir vyras asmenybės tipą 1, tai reiškia, kad jie namie gali peštis, kas iš jų yra stipriausias, protingiausias, kas daugiau uždirbinėja pinigų šeimoje, kas daugiau ko atneša, kas daugiau ką daro. Tai pastoviai gali būti tokie ginčiai. Bet abu partneriai yra labai stiprus, tai jų potencialas be galo stiprus yra. Tai jie tokie, jau partneriai. Ir jeigu žiūrėti iš numerologinės pusės, tai tokios poros suderinamumas yra 95% iš 100. Tai kaip suprantat, suderinamumo procentas yra labai didelis. Žinoma, tai yra tuo atveju toks didelis procentas, kai abu partneriai nori būti kartu. Čia yra pagrindinė sąlyga. Nesvarbu, koks yra jūsų poros suderinamumas, jeigu jūs nenorit būti kartu ir nieko daryti dėl savo partnerio, o jis nieko nenori daryti dėl jūsų, tai koks ten nuostabus apskaičiuotas suderinamumas nebūtų, deja, netgi čia žvaigždės ir skaičiai nepadės. Bet jeigu pora nori būti kartu ir pasiruošę dėl to kažką daryti, tai tikrai šansai yra visada. Taigi 7 ir 1. Poros suderinamumas 95%. Kuo didesnis poros yra suderinamumo procentas, to lengviau porai apskritai būti ilgai ir laimingai, nes jie labai gerai vienas kitą papildo visada. Kuo mažesnis poros suderinamumas, pavyzdžiui, mažiau negu 50%, tai reiškia, kad porai reikės šiek tiek daugiau pasistengti, nes gali būti kliučių arba pačioj pradžioj, ten tėvai nesutinka, kad jie būtų kartu, aplinkybės, kitos šalis, tautybės, dar kas nors. Tai gali būti daugiau trūkdžių. Ir dar vienas niuansas svarbus, jeigu suderinamumo procentas poroje yra labai aukštas, tai po kažkiek laiko tokia poroje antiek viskas ramu ir gera, kad ateina mintis pas vieną arba pas kitą partnerį, gal mes čia kažkaip per neįdomiai gyvenam. Ir čia yra iš tikrųjų pinklės, nes tokia pora gali pragyventi tikrai ilgai ir laimingai, bet niuansas yra tame, kad jiems dėl to reikia kažką irgi karts nuo karto daryti. Ne taip dažnai, jeigu poros suderinamumas yra mažiau negu 50%, bet vis tiek daryti, kad jie netaptų kaip tiesiog geri draugai, kad jie netaptų tiesiog kaip brolis ir sesė. Tai kad to nebūtų, tokia pora turi palaikyti aistrą savo būtent poroje. Taigi grįžtu. 7 moteris ir 1 asmenybės tipas, 1 vyras. Tai iškart, kaip ir sakiau, gali būti labai idealus derinys, darni sąjunga. Tikrai nuo pat pradžių užsimezga toks labai geras ryšys ir svarbiausia užduotis poroje būtent yra palaikyti šią šiltą tokį bendravimą, atmosferą iki tos gyvenimo pabaigos. Ir jeigu kalbėti apie partnerių užduotis, tai pirma užduotis būtų abiems partneriams tikrai nuoširdžiai žavėtis vienas kitu.
viską spręsti kartu, nes jie vienas kitą labai gražiai papildo ir tuo pačiu jie yra abu labai valdingi. Tai todėl jiems reikia tiesiog atsisėsti ir viską spręsti. Yra tokia situacija, ką darom. Ne? Ir tada jie gali visada priimti labai gerą sprendimą ir eiti toliau kartu be kažkokių ginčių. Ir jeigu mes kalbam apie vyrą, ką reikėtų tokioj poroj padaryti vyrui? Tai nebijoti rodyti savo tą dominuojančią vaidmenį, nespausti labai moters, ir stengtis rodyti tą nuoširdžų susidomėjimą savo moteriam, sakyti jai komplimentus ir praktiškai žiūrėti į visas fantazijas, nes 7 moteris, jinai yra labai įdomi, jinai kaip ir valdinga, gali valdyti, jinai tokia struktūruota, pas ją stipri yra logika, bet 7 dar niuansas yra tas, kad jis labai gerai jaučia visas ezoterinės tas sritis. Tai aš rekomenduočiau tikrai moteriai girdėti savo nuojautą, nes nuojauta jos yra didžiulė. Jeigu vyras vienetas, tai labiau yra apie strategiją ir ėjimas tiesiog į priekį. Tai pas moterį tai labiau yra intuityviai, jinai tiesiog jaučia, ką reikėtų daryti ir eina. Tai jų tas pats procesas ėjimas iki tikslų yra šiek tiek kitoks. Jeigu kalbėti apie moters užduotis, priminsiu, vyras yra asmenybės tipo 1, moteris yra asmenybės tipo 7. Čia sakau tiems, kurie ką tik jungiasi. Aš atsakinėju į klausimus. Tai kalbant apie moterį, tai aišku, jai reikia duoti per savo tą išmintį lyderio poziciją savo vyrui ir nepamiršti, kad jinai yra vis dėlto moteris ir jinai gali likti labai tokia paslaptinga jam. Ir kuo ilgiau jinai tą paslaptį kažkokią paliks šalia savo partnerio, tuo ilgiau jam norėsis ją kariauti už ją, žodžiu, jam norėsis skaityti tą knygą, kurios pavadinimas yra Moteris su 7 asmenybės tipu. Ir nes vis dėlto vienetukai, būtent vyrai, jie yra tokie, jie nori užkariauti kažkokį trofėjų turėti, ne, vat jie tokie labiau prie tų tokių lyderių. Ir todėl moteris čia su savo nuojauta, išvaizda, su savo irgi stipriu charakteriu gali būti tokia, vat, iki galo kaip ta pilis, ne? Niekaip negalima ją užkariauti 100%. Tai šiek tiek palikti. Ne? Tai aišku, kad tokia moteris šalia tokio vyro turi tvirtai stovėti ir ant savo kojų, turėti ir savo finansus, ir savo kažkokį darbą. Bendrą projektą, kažkokį bendrą darbą, tokiai porai gal būtų sunkoka turėti. Nes vis dėlto abu yra labai stiprus, jie labiau eina kaip draugai, sielos partneriai, ne? Tai labiau aš rekomenduočiau kartu važiuoti į keliones, kartu spręsti vėlgi, ne, kažkokias situacijas ir kurti tokį savo jaukumą namuose. Tai vat labiau iš šitą pusę, negu kurti bendrą verslą, nes versluose tai vienas tai kitas norės savo taisyklių ir niekas kitam nenorės tiesiog duoti vietos. Tai geriau atskiri verslai, bet kelionės, poilsis labai kokybiškas būtų šitoj poroj. Tai toks yra suderinamumas. Einam toliau. Sekantis klausimas yra periodas, tai yra prognozė žmogų, kuris yra gimęs rugpjūčio 30 dieną ir yra gimęs 1999 metais. Tai pasižiūrėkim, šitai analizai man reikia tiesiog pasižiūrėti metų prognozę. Tai taip. Rugpjūčio 30 dieną 1999. Čia yra trejetas, 24 metai ir dabartinis periodas.
Iš tikrųjų, pas šitą žmogų dabartinis periodas užeina į pokyčių laikotarpį. Pokyčių laikotarpis šiam žmogui pasibaigs, kai bus jo gimtadienis. Sekantis, taigi iki rugpjūčio 30 dienos, tai imtinai. Pas jūs yra pokyčių laikotarpis. Per tą pokyčių laikotarpį aš rekomenduočiau daryti dėkingumo praktikas. Aš rekomenduočiau išsivalyti namus, išmesti viskas, kas yra nereikalinga. Tuo pačiu, nežinau, patvarkyti savo telefoną, išmesti kontaktus, pažiūrėti žmonės, su kuriais jūs bendraujat, kaip ten yra, gal su kažkuo jau nelaikas toliau tęsti pažintį, nes duoda ne teigiamas emocijas, o neigiamas, ne? Galbūt kažkas smerkia, tai vėlgi pasitvarkykit savo gyvenime, visuose gyvenimo sritise, nuo namų, telefono iki aplinkos, kažkokių įpročių ir kuo daugiau iš tikrųjų jūs pasitvarkysit, tuo daugiau ir atsiras pas jūs naujienų ir naujovių po jūsų gyvenimo, po jūsų gimtadienio. Nes nuo jūsų gimtadienio prasideda naujas gyvenimo etapas, naujas ciklas ir ten jau laukia nemažai visko nuostabaus ir teigiamo. Tai labai linkėčiau iki gimtadienio dabar pasitvarkyti ir paskui mėgautis rezultatais. Jeigu kalbėti konkrečiai apie gegužės mėnesį jums, pasikartosiu, žmogus yra gimęs 1999 metais, rugpjūčio 30 dieną. Tai jeigu čia yra jūsų data, tai gegužės mėnesį aš rekomenduočiau jum, jeigu jūs kur nors kviečia, ne, važiuokit, viskam sakykit taip. Atsimenat, buvo toks nuostabus filmas su Jimmy Carrey, man atrodo, kur visada sakyk taip, kažkaip taip vadinasi. Tai reikėtų per gegužės mėnesį jum naudoti būtent šitą taisyklę. Kviečia į gimtadienius, į vakarėlius, į konferencijas, į kažkokias keliones, į kažkokius susitikimus, tai būtinai sakykit taip ir važiuokit. Kuo daugiau kontaktų naujų per gegužės mėnesį jūs atrasit, tuo greičiau išsispręsit savo kažkokius tikslus, norus ir taip toliau, nes tie nauji žmonės jums padės ateiti visą tai sudėlioti ir padaryti. Tai bus ir naujos pažintys, ir naujos finansinės galimybės, galbūt kažkokie darbo pasiūlymai. Ne? Tai žodžiu, per gegužės mėnesį komunikuojam su žmonėmis, taip pat tai yra ženklas, kad jums laikas šiek tiek išlysti daugiau galbūt į socialinę erdvę, socialiniai tinklai, Facebookas, Instagramas ir taip toliau, gal ten būti šiek tiek aktyvesniai, dalintis savo patirtimi, dalintis, ką jūs klausot, skaitot, galbūt muziką, galbūt turit patirties kažkokioje srityje, tai irgi laikas šiek tiek išlysti ir apie pasakyti ir apie save pasakyti garsiai daugiau žmonėms, negu prieš tai buvot. Ir Liepos mėnesį aš labai rekomenduočiau jums paimti atostogų ir labai gerai atsikvėpti, patostogauti, tokią pailsinę kelionę galbūt paimti. Jeigu nėra galimybės paimti atostogų per Liepos mėnesį, tai tada jums reikėtų nepamiršti ilsėtis ten vakarais, padaryti kokią kaukytę, nežinau, kažkaip save palepinti. Tai Liepos mėnesį daugiau ilsėkitės. Tai galbūt laikas atėjo planuoti keliones, nes, pavyzdžiui, šiandien pagal dienos prognozę yra nuostabus laikas išvažiuoti į kokią nors trumpą kelionę arba taip pat galima planuoti savo kelionę šiandien į ateitį. Tai vėlgi planuokit Liepos mėnesį. Sekantis klausimas yra gegužės mėnuo santykių sfera. Žmogus yra gimęs 1987 metais kovo 3 dieną. Tai pasižiūrėkim, kas pas mus yra su santykiais gegužės mėnesį. Tai pakartosiu, kovo 13 dieną 1987 metais. Į komentarus po šito išsaugoto laivo įdėsiu nuotraukas tų klausimų, į kuriuos atsakysiu.
tikiuosi man pavyks išsaugoti šitą eterį. Na gerai, tikėkime, kad viskas pavyks. Na, jeigu ne, reiškia, kas išgirdo, tas išgirdo. Tai gerai, gegužės mėnuo, santykių sfera. Stipri asmenybė esat, labai rekomenduočiau jum užsiminėti sportu, fiziniu išsikrovimu, jeigu blogai jaučiatės, čia taip bendrai sakyčiau, ir apskritai apie jūsų šituos metus irgi galima pasakyti, kad jum reikėtų, nežinau, prieš miegą pasivaikščioti, dar kaip nors, žodžiu, fizinis išsikrovimas jums yra būtinas. Jeigu jaučiat kažkokias emocinės nestabilios būsenos, tai pritupimai, sporto salė, pasivaikščiojimai, tai žodžiu, ką nors reikėtų fiziškai. Galim padaryti namie generalinę tvarką, ne, irgi fiziškai labai daug jėgų atima ir paskui priduoda, nes visur švaru ir gera. Santykiai. Gegužės mėnuo jum yra skirtas iš tikrųjų poilsiui. Ir jeigu kalbėti apie santykius, tai pas jūs gana viskas turi būti taip ramiai, neskubant, daugiau iškvėpt, daugiau eiti per dvasingumo kelią, per kūrybinį procesą, ne? Tai palanku jum ilsėtis gegužės mėnesį ir per tas kažkokias galbūt pailsinės kelionės gali būti ir įdomus susitikimai santykiuose, arba jeigu jau turit santykius, čia nėra pažymėta, jeigu jau turit porą, tai geriausia jum gegužės mėnesį išvažiuoti kartu kažkur, pailsėti. Ir nepamirškit apie kūrybinę energiją. Taigi, kuo daugiau kursit per gegužės mėnesį, tuo geriau bus ir santykių sfera. Nes jūsų veiksmas, kurį turėtume daryti gegužės mėnesį, kuris pritrauks jūsų į gyvenimą galimybės ir šansus, yra būtent kūryba, neskubant. Tai žiūrėkit, kad viskam užtektų jum energijos, neskubant viską darykit. Jeigu turit porą, tai kartu važiuojate ilsitės, jeigu neturit poros, tai pati važiuojate ilsitės ir per tą poilsį ir pilną atsipalaidavimą, tiesiog apie nieko negalvojama, gali būti labai įdomus dalykai, kurie susijęti yra su santykių sfera. Na ir nepamirškit svarbiausia, santykis su savim yra visada svarbiausias ir pirmoje vietoje. Kada mes turim gerą santykį su savim, tada mes ir galim pritraukti savo tinkamą partnerį, tada ir mes turim jėgų harmonizuoti savo esamus santykius. Tai nepamirškit šitą svarbų niuansą. Sekantis klausimas, 4, yra, kokia profesija tiktų dukrai, kuri yra gimusi sausio 6 dieną 2007 metais. Taigi sausio 6 dieną gimusi mergytė 2007 metais. Panelė yra jau 17 metų, jos asmenybės tipas yra 7, tai atsimenat, kas matė mano eterį nuo pat pradžios, aš kalbėjau labai daug apie moterį, kuri yra 7 asmenybės tipo. Tai yra apie valdžią, apie valdingumą, apie tai, kad jinai gali vesti iš paskos žmonės. Na ir nepamirškit, kad jinai nelabai klausys kažką iš šalies. Tai toj pasižiūrėsiu dar jos stipriausias pusės ir silpniausias. Tada dar labiau galėčiau pasakyti apie jos profesijas. Ačiū, kad palikot jos gimimo laiką ir gimimo vietą. Tai irgi labai padeda aiškiau pasižiūrėti. Kada žiūriu vaikus, visada, galim sakyti, iki 18 metų vis dėlto dar yra vaikai, šiek tiek paaugę, ne? Tai visada darau dar tokį likimo trikampį žmogui, nes per tą trikampį labai gerai matosi, iš ko yra susidėtas tas mūsų vaikas, kokios yra stipriausias, silpniausias savybės. Tai iš trikampio aš iškart matau, kad panelė yra valdinga,
kad jinai tikrai norės vadovauti, bet yra vienas niuansas. Jai labai svarbu laikų ilsėtis. Tai vat vėlgi čia mamytei bus toks patarimas. Stebėkit, kad jinai turėtų arba savo kambarį kažkokį, arba savo bent jau kampelį, kur jinai gali pabūti be žmonių. Jinai mėgsta vakarėlius, kažkokius susibūrimus, bet retai. Nėra tokia, kad pastoviai iš vieno klubo į kitą ir taip pat savaitgaliais tusinasi. Ne, pas ją yra cikliškumas. Vieną savaitgalį jinai nori tusintis su draugėmis, paskui sekančius 3 savaitgalius jinai nori sėdėti namie, skaityti knygas, klausyti muzikos, žaisti kompiuterinius žaidimus. Žodžiu, daryti tai, kad šalia nebūtų žmonių. Ir tokiais atvejais aš rekomenduočiau jums duoti jai to laiko pailsėti. Tokiam vaikui reikia tikrai turėti gyvūnėlį kokį nors, nes jie atsipalaiduoja arba gamtos apsupti, arba be žmonių visiškai, arba per gyvūnus. Tai jeigu toks vaikas turėtų kokį šuniuką, tai pasivaikščiodamas su šuniuku, kaip pavyzdys, ne? Visi mes žiūrim pagal savo galimybės. Tai jeigu pasivaikščiodamas su šuniuku, toks vaikas gali atsipalaiduoti, persikrauti, pabūti tiesiog savo mintise. Jeigu pas tokį vaiką didėja irzlumas ir agresyvumas, vėlgi, ne, vat mamytė jums toks būtų patarimas, tai reiškia, kad jinai yra nepailsėjęs, jai yra per daug informacijos, kažko ten dar streso, tai rekomenduočiau iš karto, ne, pas močiutę į kaimą arba kur nors tiesiog tegul pabūna pati su savim, namie užsidaro savo kambarį, tiesiog paklauso muzikos, paskaito knygas, jeigu neskaito, jeigu yra skaitanti, ne. Tai vat taip, dėl profesijų, ne, vėlgi mes grįžtam prie šito klausimo, tuoj paskaičiuosiu, pasižiūrėsiu detaliau visą profesijų sąrašą. O kol aš skaičiuoju, jūs man galit parašyti, kas klauso savo kokį klausimą. Galiu atsakyti, nes mes taip gerai visai einam, liko čia 4 klausimai tik tai atsakyti ir todėl aš manau, kad galiu spėti atsakyti ir dar į kokį nors iš tų žmonių, kurie dabar žiūri šitą eterį. Profesijos pas šitą mergaitę yra susietos su, kaip aš ir sakiau, valdingumu. Tai yra valstybinės įstaigos, nesvarbu, ką jinai pasirinks, svarbu, kad ten būtų aiškus kelias iki vadovavimo. Pavyzdžiui, jinai pradeda nuo administratoriaus, nuo buhalterio padėjėjos ir paskui tampa pagrindinė buhalterė arba tampa vadovo padėjėja ir paskui vadova, ne? Kad tai turi būti didelė sistema kažkokia, ne? Tai valstybinės įstaigos, aišku, čia labai jai tiks, nes ten aiški yra sistema ir tvarka, kur viskas yra aišku, jinai labai gerai supras ir jai bus ten lengva, nes jinai supras, ką reikia daryti, kad pasiekti sekantį laiptelį, ką toliau reikia daryti, kad pasiekti dar vieną laiptelį ir koks yra tas kelias iki tos vadovybės. Į smulkesnės, mažesnės kompanijas aš nerekomenduočiau jai žiūrėti, tik į didelės. Tai čia irgi gali būti susijęta su finansais. Visos profesijos, pavyzdžiui, tai gali būti bankai, ne, koks nors ką nors bankuose daryti ir eiti. Tai gali būti ir su draudimais. Žodžiu, kuo didesnės įmonės ir ten pozicijos, per kurias galima augti laipteliais, ne, savo. Tai vat, reikėtų nepamiršti šito svarbaus momento. Ir antras kelias, kurį aš matau pas šitą mergaitę su asmenybės tipu 7, tai yra ezoterika. Taip, jinai turi 2 gyvenimo scenarius. Vienas scenarius, jinai eina į sistemą, ten, kur yra
būtent valstybinės įstaigos, didelės korporacijos, tai gali būti užsienio kokios nors didžiulės įmonės. Ir antras kelias, jinai eina į ezoterikos pusę, nes jinai turi labai didelę nuojautą ir jinai tikrai gali padėti žmonėms, pavyzdžiui, per tokias profesijas kaip numerologas, astrologas ir taip toliau. Tai jinai gali turėti tai kaip hobby, ne? O pavyzdžiui, eiti mokytis į banko specialistą, į žurnalistikos, į kokį nors, pasižiūrėsiu, kur dar, į organizacinės kokias nors, ne, administratoriai, kelionės kokie nors irgi organizatoriai, nes jinai ir kaip organizatorė gerai. Jinai turi galvoje labai tokia gerą struktūrą, jinai gali viską sustruktūruoti iš bet kokio chaoso, ne? Ir išvesti žmonės ten, kur nori. Reikėtų jos paklausti, ką jinai pati nori, nes, kaip aš ir sakiau, turi labai gerą nuojautą, labai stiprią nuojautą. Tai tikriausiai jinai jau žino, kur jinai nori eiti. Galbūt tas jos pasirinkimas nelabai tinka tėvams. Tai irgi būna, bet nepamirškim, kad visi vaikai ateina čia ir būna su mumis tik tai tam tikrą laiką, o paskui išeina jau savo gyvenimą gyventi ir geriau, kad tai jie darytų be mūsų kažkokių neigiamų nuostatų, kad nebūk tas ar tas, nes viskas labai greitai keičiasi ir mūsų vaikai dažniausiai žino geriau už mūsų, kaip jiems gyventi, ypač kai jiems yra jau 17 ar 18 metų. Jeigu jums dar bus kažkokių patikslinimų klausimų, tai jūs man užduokite, ne? Bet išmintis ir nuojauta yra stipri, todėl du keliai. Arba valstybinės įstaigos, finansai, kažkokios struktūros, ne? Arba ezoterinė pusė, bet gali būti ir kaip hobby, ne? Ta antra pusė. Nes vis tiek jinai norės domėtis to su laiku, tai čia jau gali būti ir kaip profesija. Toliau, 1986 metais gimęs žmogus, rugsėjo 4 dieną. Ir klausimas yra, kas yra su finansais šiemet. Kas yra su finansais šiemet, taigi rugsėjo 4 dieną 1986 metai. Matau jūsų klausimus, Jolita, Ernesta. Matau, ačiū. Taip, rugsėjo 4 dieną 1986 metai finansai šiemet. Kas pas mus yra su finansais šiemet? Finansai šiemet. Taip, finansai pas jūs ateis, jeigu jūs dirbat nesamdomą darbą, o dirbat ant savęs, tai jūsų klientai yra valstybinės įstaigos, didelės korporacijos ir to pačiu vyrai. Tai yra didžiulė vyriška energija, galbūt tai yra vyras, jeigu jūs niekur nedirbat. Arba tėtis dar gali tai reikšti. Jeigu jūs nedirbat ant savęs, o esat samdomas darbuotojas, tai vėlgi finansai šiemet ateis pas jūs per tam tikrus laiptelius, ne? Vat jums reikės padaryti kažkokį šuolį savo profesiniai veikloj, kažką padaryti daugiau, priimti daugiau atsakomybės darbe ir tada jūs gausit papildomų tų finansų. Kaip ir viskas logiška, bet taip skaičiai rodo. Kas dar matosi? Dar matosi iš skaičių šiemet, kad finansai gali ateiti ir iš šeimos. Galbūt jūs norit kurti arba sukūrėt kažkokį šeimos verslą, nes matosi, kad iš šeimos ateina irgi nemažai finansų. Taip pat jūsų birželis bus gana toks, sakyčiau, gausos mėnuo, tai atkreipkite dėmesį, bet nepersidirbkite birželį. Ir nuo
rugpjūčio aš matau kažkokį naują etapą gyvenime, kuris atneš vėlgi naujas idėjas, galimybės, kurios yra susietos su finansais. Šiaip bendrai finansai pagal jūsų gimimo datą matosi, kad yra viena iš tokių šiek tiek silpniausių sferų, bet juos galima tikrai paryškinti, taip sakant, juos galima tikrai pastiprinti. Kaip tai padaryti, pasakysiu, nes tikriausiai vis tiek norėsit sužinoti. Pirmiausia, vieną minutę, dar pasižiūrėsiu vieno vietoj. Tai pirmiausia, aišku, mes nueinam iki tėvų mūsų, kaip ten su tėvais. Matosi, kad pas jūs galėjo arba trūkti, arba nebuvo visiškai palaikymo iš tėvų vaikystėje. Jūsų asmenybės tipas yra vienas. Vienetams nuo mažens labai svarbu, vat irgi kas turi savo vaikus, kurių asmenybės tipas yra vienetas, irgi jums bus geras patarimas. Tai vat vienetams nuo mažens labai svarbu jausti palaikymą ir girdėti, kad jie yra labai svarbus, labai svarbus. Tai vat pagal jūsų gimimo datą matosi, kad to galėjo nebūti arba buvo per mažai. Prasme, tėvai galbūt ir sakė, ir tėtis, ir mama, kad jūs esate jiems svarbus labai gyvenime, nežinau, pasikeitė į gerą pusę, kai jūs atsiradote ir taip toliau. Bet jums galėjo to trūkti. Toliau, vėlgi išsilavinimas. Matosi, kad jums reikia turėti savo labai gerą išsilavinimą, jums šiaip kažkokių porą dienų pabaigti kursų neužtenka, jums reikia turėti, arba aukštą, arba kokį nors dar. Tai pagalvokit, ar turit, jeigu neturit, tai vėlgi tai įtakoja jūsų finansinę sferą. Tai va tokie būtų svarbiausi punktai, pasižiūrėkit, kad jie būtų ir jeigu nėra, galbūt jūs pati svarstėt kažkur mokytis. Jeigu turite aukštą išsilavinimą, ar tikrai dirbat pagal jį, jeigu ne, ar jums užtenka žinių jūsų sferoje, kur jūs planuojate dirbti, arba jau dirbat. Na ir dar vienas svarbus niuansas, nelaikykit to, kas jums nereikalinga arba nėra svarbu. Pas jūs yra tokia duotybė laikyti viską, kas yra jūsų gyvenime ir tai nepaleisti. Kuo ilgiau jūs nepaleidžiat tai, kas jau atėjo laikas seniausiai išeiti iš jūsų gyvenimo, tuo kenčia jūsų kitos gyvenimo sferos ir tuo pačiu finansai. Tai vat nepamirškit šitų mano patarimų, jeigu turėsit dar kažkokių klausimų, tai rašykit man asmeniškai. Gerai, einam toliau. Dabartinis periodas darbo sritis. Žmogus yra gimęs 1995 metais. Čia pas mus yra birželis. Birželio 8 dieną. Tai žiūrim, birželio 8 dieną, 1995 metai, 28 metai žmogų yra, asmenybės tipas yra 2. Ačiū, kad palikot ir savo gimimo laiką ir gimimo vietą. Nors aš manau, mes čia pasižiūrėsim šitą dalyką ir be šito. Taip. Pas jūs greit gimtadienis matosi, tikiuosi jūs jį švęsit. Iš tikrųjų, švęsti savo gimtadienį yra labai svarbu. Taip jūs įjungiat visas savo gyvenimo sferas, nes tai yra jūsų stipriausia pati diena per visus metus. Būtent jūsų gimimo diena. Jeigu nesinori kažkokios super-puper šventės, nesinori kažkaip švęsti tą dieną, tai aš rekomenduočiau bent jau arba išbandyti kažkokį skonį naują, arba nuvažiuoti ten, kur jūs labai seniai norėjot, kažką padaryti kitaip ir naujai. Tai įnešti tos naujos energijos. Tai turi būti arba labai linksma ir faina, ne super vakarėlį šventė ir taip toliau, arba jūs darot kažką naujo ir taip jūs įsijungiat savo saulę, taip pasakykim.
galbūt kažkokių mokymų seniai norėjot praeiti, vat aš matau pas jūs labai susieta data yra su žiniomis, labai mėgstat naujas žinias kaupti, tikiuosi ir dalintis, arba dirbat kaip mentorė ir mokytoja, jums irgi labai tiktų. Taip, tai dabartinis periodas darbas. Taigi, dabar jūs turėtumėt ruoštis, aišku, labiau gimtadienį, bet aš matau, kad gegužės mėnesį, kas liečia darbo srities, jum arba, bet vėlgi, aš taip ir sakiau jau, pagal datą bendrai matosi ir gegužė dar sustiprina šitą momentą per visus jūsų gyvenimo metus. Gegužės mėnesį jums svarbu gauti naujas žinias. Jums, kad jūsų darbo sritis užaugtų, kad jūs ten gautumėt daugiau rezultatų, kad gautumėt tuos pokyčius, kuriuos jums norisi gauti, jums reikia naujų žinių. Arba antras scenarius, čia yra 2 keliai. Jeigu jūs jau turit pakankamai žinių toje srityje, kur jūs dirbat, arba planuojat dirbti, bet tikriausiai dirbat, nes matosi, kad nuo balandžio mėnesio pas jūs tikriausiai atsirado naujas darbas arba buvo kažkoks pasiūlymas, nežinau, ar pasinaudojat ar ne, turėtumėt šiaip pasinaudoti, nes taip nuo balandžio naujas kažkoks gyvenimo periodas, dažniausiai rodantis, kad tai yra nauja gyvenimo sfera, naujas darbas, nauji santykiai ar kažkas dar. Tai vat, grįžtant, ne, jūs turit 2 kelius. Pirmas kelias, tai gauti žinias, kurių trūksta, kad jūs pasiektumėt toliau. Dabar kalbate apie mane, tai klausimą iš komentarų galite prijungti, kad nesidubliuot. Gerai. Jolita, supratau. Pasižiūrėsim ir profesijas. Tai Jolita, kaip gerai, kad prisijungėt, kaip tik apie jūs ir kalbu. Tai Jurgita meluoja, ne? Tai jūsų dabar yra 2 keliai per gegužės mėnesį. Gauti naujas žinias, arba antras kelias, laikas atėjo dalintis jūsų žiniomis, kažkam tapti mokytoju, mentoriu ir taip toliau. Tai apskritai jūsų gyvenime, jūs žinias, kurias gauna, turit iš karto atiduoti. Kuo daugiau prikaupsit tuos žinias, diplomus, kursus, knygas ir taip toliau, tuo daugiau auga jūsų nepasitikėjimas savimi. Kuo daugiau auga nepasitikėjimas savimi, tuo tiesiog gyvenimas, likimas paima ir sustabdo tam tikras gyvenimo sferos. Tai, pavyzdžiui, finansinius stovėti arba prasideda kažkokie su sveikatos problema, nes dažniausiai mūsų sustabdo ir parodo likimas, gyvenimas, Dievas, žiūrint kas į ką tiki, tada, kada mes einam ne savo keliu. Kai tik mes einam ne savo keliu, iš pradžių prasideda problema su sveikata, paskui pas mus eina finansai, paskui santykiai, ne? Tai vat kažkokia gyvenimo sritis iškart paima ir sustoja. Ir kai tik jinai sustoja, mes turim irgi sustoti ir pagalvoti, ar mes ten einam, ar mes tą darom. Tai Julita, pas jūs dabar yra koks periodas? Jūs kaupiat žinias, ar jau pasiruošusi juos atiduoti? Kol jūs atsakinėjat, aš pasižiūrėsiu dar profesijos sąrašą jūsų. Dar patikrinsiu, ar teisingai čia pas mane užrašyta. Mažeikiai. Nuo balandžio chaosas darbe, uždėtas naujos nežinomos pareigos, tai labai taikliai. Dvejojau, ar nerti, ar uždaryti. Matot, aš sakiau, jūs iš tikrųjų balandžio mėnesį ir turėjot priimti tokį sprendimą, paimti naujas tas pareigas. Tik tai reikia, kad jos būtų aiškios. Tai trūksta informacijos, trūksta žinių. Tai jums per šį mėnesį reikia visą tai sustruktūruoti, sužinoti, gauti tas žinias. Reiškia, jums dabar ne tas periodas, kai jūs einat ir dalinatės, ne? Tai būtinai sužinokit, išsiaiškinkit iki galo. Gaukit visą informaciją ir žinias. Taip, o aš pasižiūrėsiu dar tada apie kokios profesijos tinka. Čia šiek tiek užtruks.
jeigu mokėčiau apskaičiuoti ir kalbėti, tai pasakočiau jum irgi ką nors. Nu gerai, bandysiu, kad visiems kitiems irgi būtų įdomu. Tuoj įvesiu ir kol man čia programėlė mano skaičiuos, aš pratęsiu tada pokalbį su jumis. Ir Jolita, tada grįšim prie jūsų profesijų sąrašo. Mažeikiai. Tai va, kol čia man skaičiuojasi, papasakosiu visiems kitiems. Dabar žiūrėkit, pas mus yra gegužės mėnuo. Yra labai įdomus mėnuo tam, kad viską, ką mes darėm iki balandžio mėnesio, tai yra vasaris ir kovas, mes dabar gaunam rezultatus. Didžiausi pokyčiai bendrai pas žmonės, emocinės būsenos, tokias nestabilesnės, buvo būtent pas mus iki balandžio mėnesio. Balandį buvo tokios kažkokios transformacijos vidinės, fiziškai blogai, daug kas galėjo jaustis. Ir dabar gegužę mėnesį mes turim rezultatą tų savo sprendimų. Čia yra informacija bendrai visiems. Tai dabar yra rezultatas mūsų sprendimų, suvokimų, ant kiek mes gerai priėmėm tuos sprendimus. Tai pavyzdžiui, jeigu kalbėti apie šiandieną, ne? Tai vat, kas šiandien blogai miegojot? Tai vat, čia jums iškart yra, vat, šią naktis buvo viena iš tokių svarbių naktų, nes vakar buvo neįprasta diena. Ir šiandien naktį, kas blogai miegojo, tai vėlgi jum yra toks kaip signalas. Ar jūs dabar nenuvertinat tą visą savo kelią, kurį praėjot iki balandžio mėnesio, tai yra vasario, kovo mėnesį, visas tas transformacijos ir pokyčius. Ar dabar nenuvertinat? Ar dabar nenorit vėl grįžti prie tų savo kažkokių nuostatų ir įsitikinimų, su kuriais jau atsisveikinot per šitą laikotarpį? Nes jeigu šiandien blogai miegojot, tai jums reikėtų vėl sustoti ir pagalvoti, ar tikrai jūs negrįžtat atgal, ne? Galbūt kažkam, aišku, reikės ir grįžti vėl ir tam, kad gyvenimas parodytų, kad reikia iš naujo šiek tiek viską perdėliot ir pergalvoti. Tai vat, ir apskritai visas pas mus, visa gegužė, jinai bus tokia, vat, jums primins apie jūsų senesnius įsitikinimus ir jums reikės su tuo kažką daryti. Bet aš rekomenduočiau negrįžti prie jų ir jeigu jūs jau kažkada nusprendėt per šį laikotarpį, to nedaryti, taip, nemąstyti, taip, nesusitikinėti, kad vat, būtent taip su jumis negalima, tai ir laikykitės to. Ypač tai liečia kažkokius buvusius santykius su buvusiais, tai vat vėlgi negrįžinėkim ten, prisiminkim visą savo kelią, nenuvertinkim tai, ką mes jau padarėm, kaip mes paaugom, kaip mes pasąmoningėjam, tai pasakykime, ne? Ir va toks būtų jums visiems tokia informacija, toks patarimas. Taip, na ką, viskas, dabar beveik jau galiu pasižiūrėti. Profesijas. Taip, iš tikrųjų žmogui tinka visas profesijos, aš esu tam įsitikinusi, bet savo analizės dėka aš galiu visada pasižiūrėti, kiek žmogus atiduoda savo energijos, jėgų būtent tom profesijom.
Ir jeigu jūs pasirinkot kažkokį kelią, aš visada galiu pasakyti, kiek jūs atiduosit tam savo jėgų. Ir pagal mano metodą aš galiu aiškiai pasižiūrėti, kokios profesijos jums tinka, nes ten jūs atiduodat vėlgi mažiausiai savo jėgų, energijos ir jums užtenka realizuoti ir kitas savo gyvenimo sferos, nes iš tikrųjų mes turim ne tik tai dirbti ir realizuotis, mes dar turim ir kitas gyvenimo sferas, ne? Tai yra ir sveikata, ir aplinka, ir draugai, ir meilė, ir šeima, ir pomėgiai, ir ta pati saviugda. Ir vat jeigu kalbėti, vat matot, kiek užima man laiko pasižiūrėti profesiją, kiek daug visko reikia paskaičiuoti. Ir jeigu kalbėti, Jolita, grįžtu prie tavęs, kokios profesijos tau tinka, tai mažiausiai energijos išeikvosi, jeigu tavo profesijos bus susietos su gyvūnais, augalais, aplinka, genetika, molekulinė biologija. Tai šitos profesijos užima mažiausiai tau jėgų. Toliau dar aš matau, kad labai mažai energijos ir pastangų reikia profesijose, kurios yra susietos su, tuoj pasakysiu, kuo mažiau pastangų, čia yra ta situacija, kuo mažiau pastangų ir kuo daugiau gauni atgal visko. Tai kūrybinės profesijos tau irgi labai tinka, kur reikėtų bendrauti su žmonėmis, grožio procedūros, visokios grožio kūrimas kitiems, pavyzdžiui, įmonėms, gatvėse, nežinau, mieste irgi tau tinka. Ir apskritai naujųjų technologijų integravimas į kasdienį gyvenimą tinka. Reikėtų būtinai naudoti šiuolaikinės visas tendencijas. Yra socialiniai tinklai, chatai, GPT, tie visi, tai labai tau pamažins tavo pastangas. Ir taip, aš taip ir mačiau jau iškart. Mokytojai, kuratoriai, mentoriai, irgi čia viskas yra apie tave. Mažiausiai čia reikės įdėti pastangų ir daugiausiai pajamų ir džiaugsmo tu iš tų profesijų gausi. Ir paminėsiu irgi, apie kūrybos profesijos architektai, stilistai, dizaineriai, kelionių organizatoriai, spaudos tarnybos agentai, mados pramonės darbuotojai irgi tinka. Tai va toks būtų tavo profesijų sąrašas. Tai būtų smagu sužinoti, ar kažkuo panašaus dabar užsiimi. Ir jeigu ne, tai parašyk kokią, aš pasakysiu, kiek tau irgi ten gali. Koks ten pas tave bus scenarius, Jolita, ne? Ar kiek tu ten atiduosi savo jėgų ir energijos ir ar užteks kitur. Nes yra, pavyzdžiui, kaip hobi tokios profesijos irgi, tai jie irgi gali atnešti nemažai tau pajamų, paimti ne tiek daug tavo jėgų, bet vis tiek reikės šiek tiek daugiau papulčėti, ne? Tai vat, kas susieta, aš matau, su ekonomika, su akcijų rinka, tai vat. Dirbu valstybės tarnybą, buhalteriją. Nu, vat dabar aš apie tai ir skaičiau darbo ekonomiką. Darbo ekonomika, vertybiniai popieriai, investicija, buhalterija. Taip, tau tinka šita sfera, labai tau tinka šitos profesijos, tik tai nepamiršk, kad tau reikėtų prijungti kuo daugiau šiuolaikinių instrumentų. Ne? Tai vat, pagalvok, kaip tu galėtum tai padaryti. Aišku, valstybės tarnyboje, buhalterijoje, ten nelabai tu taip ir kažką išjudinsi, pridėsi, ten yra tam tikra tvarka ir struktūra, bet vis dėlto stebėk naujoves ir bandyk vis dėlto įkišti šiek tiek, arba bent jau palengvinti savo darbą pačios, ne, kaip tu gali. Vat, ir būtinai išsiaiškink, ko tau ten reikia dar daryti, kad tau
netrūktų informacijos, nes kuo mažiau žinai, tuo daugiau nepasitikėjimas. Kuo daugiau žinai, bet nesidalini, tuo daugiau nepasitikėjimas. Tai, kad to nepasitikėjimo tiesiog nuimti, aš tiesiog rekomenduočiau tau turėti tam tikras žinias ir nebijok dalintis. Galbūt su kitais darbuotojais, galbūt su pagalbininkais, galbūt tau duoda kažkokį žmogų apmokinti, arba yra tokia galimybė, būtinai pasinaudok, mokinti kitą žmogų. Tau pačiai kaip asmenybei, kaip tavo augimai šiais metais labai palanku būtų. O šiaip pas tave yra labai geras sėkmės lygis, aš rekomenduočiau pagalvoti ir netgi apie savo verslą, apie savo kažkokį darbą, nes tu gali tikrai pajėgti turėti ir visiškai savo atskirą verslą nuo visų, nebūtinai dirbti ant kažko samdomo darbo. Nors tavo kelias gali būti ir toks. Tiesiog sakau, kad tavo potencialas yra labai didelis ir tu tikrai gali ne tik tai būti kaip samdomos geras specialistas, profesionalas savo srities, kuris samdo kiti, bet ir tuo pačiu turėti ir savo kažkokį verslą. Ir paskui perklausysi eterį galbūt iš tų profesijų, kurias sakiau tau pačioj pradžioj, kažkokios mintis ir idėjos. Ateis ką padaryti. Gerai, ačiū tau, Julita. Einam toliau, pas mus liko 2 klausimai iš tų, kurie jūs buvot palikę pirmadienį. Jau kokią valandą mes čia sėdam, jaučiu. Tai kur nukreipti vaiką, kuris yra gimęs vasario 16 dieną 2019 metais. Jau lanko krepšinį, futbolo baseiną. Prašom, Julita. Gerai, pasižiūrėkim, kur nukreipti tą vaiką, kuris jau daug kur lanko. Taip, vasario 16 dieną vaikas yra gimęs 2019 metais. Vaikui yra 5 metai. Auga pas jūs čia verslininkas, aš matau jau, dar pasižiūrėsiu jo trikampį. Likimo bus dar labiau, bet aš jau iš datos, jo asmenybės tipas yra 3. Tai yra vaikai, kurie labai gerai jaučia viskas, kas susieta su grožiu ir viskas, kas susieta su pinigais. Tai mažiausiai jau ką matau, aišku, dabar 5 metų gal per anksti, tai finansinis raštingumas tokiam vaikui yra labai svarbus. Skaityti knygas apie finansus, apie pinigus. Yra visokiausi būreliai, pavyzdžiui, Viktorija Vėgelytė veda online ir man atrodo, ten 5 metų vaikams irgi galima apie finansinį raštingumą. Tobulas kursas, tikrai rekomenduoju, pavyzdžiui, dabar renka grupę, tai aš savo sūnų ten jau, taip sakant, užregistravau ir labai laukiu tų mokymų, nors pati irgi nemažai žinau, bet ir daug mes visokių knygų su savo sūnum skaitom ir skaitėm apie tuos pinigus, bet žinau, kad aš sakau tik tai iš savo pusės tai, ką sakau, ir ką žinau, bet yra tam tikri specialistai, kurių yra profesija ir prigimtis teikti tokias paslaugas ir žinias. Ir todėl nusprendžiau, kad jam reikia nueiti ten. Tai todėl rekomenduočiau tikrai, jeigu nemokymai, tai patys sėdit, skaitot kokias nors knygutes apie pinigus, kad turėtų taupyklę ir geriausia ne vieną, kad išmoktų savo tikslams tuos pinigus kažkaip pradėti taupyti, nes tas pagrindas jau turėtų būti jau po trupučiuką, jam iki 9 metų reikėtų tą pagrindą dėl pinigų uždėti, nes jis yra iš tokių labai tinginukų,
kuris norės padaryti viską greitai ir kokybiškai tik dėl to, kad paskui tuo neužsiiminėti. Ir jeigu jam kas nors nepatinka, tai jis ir nenorės tą daryti. Bet jeigu reikia, jis gali susiimti ir padaryti, taip sakant. Jis lanko pas jūs krepšinį, futbolą ir baseiną. Dabar taip. Baseinas. Gerai. Futbolas ir krepšinis. Taip, žinokit, 50/50. Nebent labai geras treneris ir žiūri, kad nebūtų traumų. Apskritai, dabar informacija visiems bus tėvams. Jeigu jūsų vaikas yra gimęs 16 dieną, neskaičiu 16, tai iškart parodo tai, kad nuo mažens tokį vaiką reikia iš pradžių išmokti taisyklingai griūti. Jis gali eiti ir visur ten, nežinau, čia dužo, čia nukrito, čia dar kas nors, jie išbando savo kūną labai ilgai. Ir todėl aš, pavyzdžiui, labai rekomenduoju su tokiais vaikais žiūrėti tuos kokius nors, nežinau, iš ko yra susidėtas mūsų kūnas, kas yra po audiniais, kas yra ten su tais kaulais, kaip jie gali lūžti, ką daryti ten pirmosios pagalbos, kokie nors filmukai, kursai ir taip toliau, ne? Toks vaikas nuo mažens norės išbandyti stiprybę savo fizinio kūno. Todėl sulaužite ten koją ranką, čia nieko nepritraukiam, jokio negatyvo. Tai čia jo gyvenime bus normalu, ne? Jeigu jis nuo mažens neišmokins, nebus išmokytas normaliai ten griūti, taisyklinga, ne? Tai per kokius būrelius mokina tai daryti. Tai kokias nors, nežinau, gal aikido, karate, kur jie ten griūna ir gali tada gauti mažiau traumą, ne? Tai toks vaikas tikrai turėtų žinoti, kas yra jo kūnas, kokias yra jo kūno galimybės, kad tiesiog paimti ir nuo kėdės nukrysti žemyn galvą negalima. Tai visiems, kurių vaikai yra gimę 16 dieną, tai pirmiausia, prieš visus būrelius, sportinius, ypač tokius kaip futbolas, krepšinis gal ne taip, bet irgi ten stumdosi visi. Tai aš rekomenduočiau skaityti knygas, iš ko yra susidėtas jų kūnas, kaip lūžta kaulai, ką daryti, jeigu ten nukritai ir taip toliau, tuos visus dalykus. Tada vaikui bus neįdomu tai bandyti pačiam. Ir jam tiesiog bus uždarytas tas vidinis klausimas. Ir tada tik tai mes vedam jį į kažkokius jų būrelius, kurie nėra tokie gal jau saugus, gal taip, nes apskritai pagal datą, kas matosi? Matosi, kad su vaiku reikia iš tikrųjų daug skaityti knygas, daug žiūrėti visokių filmukų ir būtinai aptarinėti. Apskritai labai daug su tokiu vaiku reikės kalbėtis. Nes jeigu jis negaus atsakymus savo klausimus, jis eis ieškoti jų kitur. Kai nueis į mokykloje, paskui googlins ir taip toliau. Kokius atsakymus jis ten gaus, gali tik įsivaizduoti. Tai geriau viską aptarinėti, viską pasakoti labai taip sąžiningai. Finansinis raštingumas apie pinigus būtina jam, čia yra jo bazė, kuri paskui jam padės, kai jis augs ir uždirbti, ir realizuotis, ir būti laimingu. Viskas, kas susijęta su grožio, ne? Kas tai gali būti? Jis gali labai gražiai pas jūs piešti. Aš matau, kad turi tokias kūrybinės šiek tiek energijas, tai piešti, galbūt su Lego daryti kažkokias įdomias figūras. Tai tie dalykai turi būti, nes jis turi nemažai tų tokių kūrybiškų momentų. Ir vėlgi sakau, pagal jo gimimo datą matosi, kad jis matys, žiūrės ir jaus tą grožį visur ir visame. Komfortas, grožis ir paskui prabanga jau jis, kai užaugs. Bet dabar jūs turite dėti tą bazę. Taisyklinga, koks yra kūnas, kas ten yra viduje ir kaip su juo negalima elgtis, kas yra pinigai. Čia yra bazė.
čia yra ten, kur reikia nukreipti nuo mažens. Toliau dar, ką aš galiu pasakyti, konkrečiau norėčiau šiek tiek apie būrelius. Šachmatai čia irgi, aš matau, labai gerai jam tiktų. Šaškės, šachmatai irgi strategų, visų verslininkų irgi žaidimas geras. Tai bet jeigu jis norės, čia geriausia būtų su tėčiu, su seneliu, su dėdė, su tėčiu, koks nors užsiėmimas, pažaidžiam šachmatais. 5 metų galima jau pradėti įdėti tą pagrindą po truputį, paskui jam bus įdomiau su tuo žaisti. Toliau. Jam tinka laipiojimas uolomis, pasakykim taip, uolomis, pavyzdžiui, pas mus Klaipėdoje yra laipiojimas, labai stebi ten dėl saugumo, labai gerai duoda pagrindą, kaip judinti savo kūną, kad tai būtų saugu, kaip parinkti tą kelią. Tai pavargsta labai, fiziškai išsikrauna labai vaikai, bet ir supranta, kaip juda jų kūnas, kaip reikia kvėpuoti, kad nenukristi, visur yra apsaugas, treneriai visi yra labai geri. Nežinau, kaip kituose miestuose, Klaipėdoje tai tobulai. Skaladrimas yra labai patenkinta. Tai laipiojimas labai jam tiktų. Toliau jam labai tinktų ir užsiėmimai su tokia gilesnė filosofija, Tai kokie nors kaip aš ir sakiau pačioj pradžioj, aikido, karate, kur šiek tiek daugiau negu apie judėjimą kalba. Tai irgi atkreipkite tai dėmesį. Tai futbolas, krepšinis, jeigu jam patinka, ką jau daryti, bet rekomenduočiau stebėti, kad tikrai treneris stebėtų tos visus saugumo dalykus, ir įveskit tą informaciją, kurį pasakiau, baseinas tobulai, jam tobuliausias, tai lankyt baseiną. Ir dar pasakysiu jums vieną momentą, toj. Stebėkit, nes jam dabar yra 5 metai, stebėkit, kad jis turėtų tam tikras vertybės ir suprastų, kaip galima su kokiais žmonėmis kalbėtis. Taip, toj paaiškinsiu. Žiūrėkit, 5 metų amžius pas vaiką reiškia, kad jam, aišku, reikia lavinti jo fizinį kūną, bet ir tuo pačiu, kad jis jau turi pagrindą, kad su suaugusiais, pavyzdžiui, reikia bendrauti būtent taip, pagarbiai, kad su draugais galima ten sakyti juokeliais ir taip toliau. Tai tam pagarba vyresniems žmonėms, pagarba tėvams turėtų būti jau. Jeigu to dabar nėra, jeigu jis sau leidžia kalbėti su visais taip, kaip jis nori, o jis gali sau tai leisti pagal jo gimimo datą, matau toks laisvės mylėtojas ir daryti tai, ką jis nori, tai tada vėlgi grįžtam prie pokalbių, nes tai labai svarbu irgi šitą momentą nukreipti. Aš manau, kad aš jums daug atsakiau, kur nukreipti jūsų vaiką. Einam toliau. Paskutinis klausimas yra karminės pamokos. Čia irgi užtruksiu šiek tiek paskaičiuojant. Pasistengsiu kuo greičiau. Karminės pamokos. Žmogus yra gimęs spalio 8 dieną 1996 metais. Tai spalio 8 1996 metais. Žmogus yra gimęs Gargžduose 8:30. Čia, aišku, aš jau naudoju, kas liečia karmą. Čia aš jau naudoju tokią gilesnę ezoteriką, čia aš jau naudoju astrologijos instrumentą, aš jau žiūriu žmogaus gimimo tą žemėlapį, gimimo kortą, kaip jinai ten dar gali vadintis, Ir apskritai, jeigu kalbėti apie karmą tai nėra kažkoks labai
bauginantis žodis, bent jau jis toks neturėtų būti. Karma tai yra pasekmė. Ir gyvenime kiekvienas žmogus turi tam tikras karminės pamokas. Netgi pasakysiu kitaip. Visi žmonės, kurie yra gimę iki 2000 metų, turi karminės pamokas, kurias jie atnešė iš praeitų gyvenimų. Karminės pamokas gali būti tik 2 rūšių. Pirma rūšis, mes atnešėm iš praeitų gyvenimų, jeigu mes apskritai daleidžiam ir einam šiek tiek giliau į tą visą ezoteriką, jeigu mes daleidžiam, kad mes šiame kūne esam pirmą kartą, bet mes turim sielą arba dvasia, kuri jau gyvendavo kažkada, kažkur, kažkaip, iš pradžių gal buvo ten kaip akmuo, paskui kaip gyvūnas, paskui ten perėjo į žmogų, tie visi lygiai. Tai ta reinkarnacija, tai pasakykim, jeigu mes daleidžiam ir tikim į tą dalyką, tai tada galit suprasti, kad kituose gyvenimuose žmogus galėjo daryti skirtingus dalykus ir ne visada teigiamus. Ir jeigu buvo pažeisti kažkokie, aš čia bandau ir skaičiuoti, ir kalbėti, mokinuosi dar taip daryti, tai jeigu buvo pažeisti kažkokie pavyzdžiui, dėsniai visatos, kažkas kažką nužudė, kažkas kažką padarė tokio stipresnio, tai automatiškai žmogus paima tą pamoką į dabartinį gyvenimą. Ir pavyzdžiui, kažkokia gyvenimo sritis gali tiesiog neeiti, arba kažkoks pastoviai yra kažkas trukdo, kažkoks trukdis ir dėl to priežastis gali būti praeitose įsikūnimuose. Tai karminė pamoka, kuri yra atnešta iš praeitų gyvenimų, labai gerai gali parodyti astrologijos instrumentas. 1, 2, 3 ir tiesiog viskas matosi. Jeigu antras variantas yra, pavyzdžiui, siela atėjo švari, labai gražiai gyveno, jokių ten pasekmių, žodžiu, viskas. Švari siela, tai irgi matosi iškart per natalinę kortą žmogaus, per tą jo gimimo diagramą. Ir jeigu yra toks atvejis, bet, pavyzdžiui, per kitus rodiklius aš matau, kad yra karminė pasekmė vis dėlto, kuri įtakoja žmogaus gyvenimą, tai reiškia, kad yra antras scenarius. 2 scenarijai yra tik tai, jeigu mes kalbam apie karmą. Pirmas. Iš praeito gyvenimo atnešam kažką, pridirbom ir per šį gyvenimą turim kažkaip ištaisyti. Arba tai yra atnešta, perduota per mūsų giminės sistemą. Mes visi turim savo giminystės sistemą, kurioje mes gyvenam. Tuoj sekundę. Paleisiu, programėlę skaičiuos, o aš pratęsiu. Taip, tai mes visi turim savo tėtį ir mamą. Mes turim giminystės sistemą, kurią mes patekom, kai mes gimėm. Tai kai mes gimstam, mes atsirandam to giminystės sistemai ir mūsų įtakoja visi, ne tik tai mūsų mamų, ne tik tai mūsų mamos ir tėčio kažkokios nuostatos, programos, dar ką nors, bet ir mūsų senelių, mūsų prosenelių ir taip toliau. Tai mūsų tos kartos visos įtakoja į mus, kai mes gimstam. Ir jeigu yra kažkokia pamoka, kuri nėra atidirbta, pasakykim taip, iš mūsų tėvų, protėvių, tai jinai tęsiasi, tai jinai pereina iš vieno į kitą ir taip jinai atsirado ant jūsų. Tai jeigu mes kalbam apie karmą, yra tik tai 2 variantai. Jeigu jūs esat gimę po 2000 metų, tai aš sakyčiau 80-90% žmonių, kurie yra gimę po 2000 metų, neturi jokių karminių atneštų iš praeitų gyvenimo
tai pasakysiu, pamokų arba užduočių. Iš giminystės sistemos taip, bet iš praeitų gyvenimų ne. Tai va tiek jums informacijos apie karmą. Ir ką aš matau čia? Aš matau, kad karminių pamokų šitas žmogus atneštų iš praeitų gyvenimų tiesiog neturi. Jūs neturite. Tai spalio 8 dieną gimė 1996 metais Gargžduose 8:30 ryto. Jūs, mieloji, neturite jokių atneštų iš praeitų gyvenimų pamokų. Tai reiškia, kad jūsų siela atėjo čia gana švari. Ir tai man iškart pasako, kad jūs turit labai stiprų sąžiningumo lygį. Jūs norit labai viską sąžiningai daryti. Jūs labai visą gyvenimą stebėsit, kad ir kiti žmonės sąžiningai viską atliktų, padarytų. Ir dar tai reiškia, kad jūs bijosit daryti kažkokias neteisybę, kokią nors, nežinau, nesąžiningai daryti, nemokėti mokesčius, jums bus be galo sunku įsivelti į kažkokius dalykus tokius, ne? Ir aš rekomenduočiau ir neprasidėti to ir nedaryti. Taip, dar aš pasižiūrėsiu. Kas liečia tai, ką mes turim atidirbti per giminystės sistemą. Aš, pavyzdžiui, nemoku apskaičiuoti, kokias programas mes atnešėm iš mūsų protėvių, kokias pamokas arba iš tėvų mes atnešėm, ne? Bet visada yra, kas liečia su tom pamokom iš giminystės sistemų, visada yra kažkoks niuansas, kurį mes ir taip jaučiam ir suprantam. Ir dažniausiai mes visada žinom. Jeigu ne, mes galim tiesiog pasižiūrėti į tai, kas vyksta, koks scenarijus kartojasi iš kartos į kartą. Pavyzdžiui, kaip pavyzdys dabar, ne mano visiškai situacija, kaip pavyzdys, kai moteris pasako vyrui, kad jinai tuoj, kad jie turės vaiką, tas vyras kažkur tai ima ir išsiganda ir nubėga. Tai buvo pas prosenelę, tai yra pas senelę, tai buvo pas mama ir pas tą moterį, pavyzdžiui, irgi tas pats atsitinka. Tai čia yra pasikartojantis įvykis, kuris yra iš kartos į kartą ir jeigu atsisėsti ir logiškai pasižiūrėti, kas kartojasi pas mano, jeigu čia yra moteris, tai reikia žiūrėti labiau moterišką tą visą giminystės sistemą, tai kas buvo pas tuos moteris. Ne? Ir vėlgi čia mums labai padeda žinios apie mūsų giminystės sistemą, kas buvo mūsų protėviai, kas buvo mūsų močiutės, seneliai, proseneliai ir taip toliau. Nes taip mes galim aiškiai suprasti, kur yra ta pamoka, kurią mes turim praeiti, nes mūsų tėvai ir seneliai nepraėjo. Todėl atsirado pas mus. Tai kad pas jūs, vėlgi negrįžtu, nėra iš praeitų gyvenimų jokių karminių atidirbimo, nors jūs ir gimė 1996 metais iki 2000 metų, bet va toks pas jūs yra niuansas. Tik tai, ką atnešėt iš giminystės sistemos. Tai tiesiog ramiai pagalvokit, kas kartojasi. Galbūt su finansais kartojasi, galbūt su santykiais, galbūt su sveikata. Bet gera žinia yra ta, kad jūs tai tikrai matot ir jūs tai tikrai galit atidirbti, atiduoti. Su tuo nereikia gyventi visą gyvenimą. Reikia tiesiog suprasti, kur ir ateis žinios ir informacijos, kaip tai panaikinti. Tai ką, mylėjai, 1,5 valandos praėjo. Aš manau, kad mums užtenka šį kartą. Aš atsakiau į visus klausimus, kurie buvo man atsiųsti pirmadienį. Net su Jolita pabendravom, kuri irgi palikinėjo savo klausimą. Tai susitiksim sekantį kartą. Tikiuosi, informacija buvo naudinga visiems. Labai dėkoju už jūsų dėmesį, už jūsų pasitikėjimą.
Tai pirmas laivas praėjo, valio, ir aš jaučiu, kad jis bus ne paskutinis. Labai dėkoju už jūsų širdutės, už jūsų reakcijas, už tai, kad jums patinka tai, ką aš darau. Tai ačiū jums iš visos širdies, linkiu saulėtos nuotaikos ir susitiksim sekantį kartą. Tai dėkui jums.